Daug tų variantų, bet tikrai Ryto pasiūlymas irgi buvo, tai ir pats čia Vilniuje užaugęs, Vilniaus krepšinio mokykloje žaidęs, žiūrėjęs daug varžybų, kai buvo dar Siemensų arenai ir čia Jeep arenai, tai tikrai sunku yra neišnaudoti tos progos, kai gali žaisti savo namų arenai, prie savo draugų, prie šeimos narių, tai nebuvo jau labai sunku priimti tą sprendimą. Ir visą laiką tos kalbos yra apie Augustą, bet šį kartą mes pamatėm, kad yra didelis šansas susigrąžinti Ąžuolą ir tuo pasinaudojom. Didžiausia priežastis, kad mes norim formuoti komandą aplink lietuvių brandolį. Tai yra prospektas, tai yra rinktinės kandidatas, tai yra žaidėjas, kuris arti buvo NBA. Ir kol aš gyvas, lentų žaidimas, komanda reiškia man daugiau. Ponios ir ponai, nereikia net nieko sakyti tokį vakarą kaip šis, išskyrus būkite pasveikinti. Mes sveikiname su jumis iš visų rungtynių, iš tų rungtynių, prieš kurias Lietuvos krepšinio lygoje nublanksta visos kitos, iš rungtynių, kurios yra laukiamiausios ir rungtynių, kurios visada sukelia daugiausiai aistrų ir emocijų. Mes sveikiname su jumis iš ASG arenos Vilniuje, į kurią po ilgesnės pertraukos grįžta Vilniaus Ryto krepšinio klubas, šiandieną namuose susitinkantis su amžinu varžovu Kauno Žalgiriu. That's what we're playing basketball for these games, eh? Let's go and enjoy. Svarbiausia bus nesustabdyti varžovus, o nesusistabdyti patiems. Jiems reikia laimėti puolimu, Žalgiriui reikia laimėti gynybą. Įspūdingos, nebijoju, rungtynės startuoja šiuo ginčo kamuoliu. First of all, guys, 50-50 balls hurts us. A little bit we are too polite with them. They have 12 from our 18 layups, let's say. And 17 free throws they already have. They play aggressive. And what else to expect? We need to be more better with spacing, okay, and with shots. We need to make some shots, okay? Let's shove the game, guys. Let's go. Let's shove the game. Vitas!
Ąžuolą susigrąžinom dėl kelių priežasčių. Visų pirma, tai buvom išgarsėję turbūt, kad nutekėjo pas mus daug to jaunimo. Visą laiką tos kalbos yra apie Augustą, bet šį kartą mes pamatėm, kad yra didelis šansas susigrąžinti Ąžuolą ir tuo pasinaudojom. Kita priežastis yra ta, kad aišku, jisai mūsų sistemos auklėtinis, Vilnietis, bet didžiausia priežastis, kad mes norim formuoti komandą aplink lietuvių branduolį. Ir vis tiek tai yra prospektas, tai yra rinktinės kandidatas, tai yra žaidėjas, kuris arti buvo NBA. Tai jisai dažniausiai būdavo treniruotėse ne prieš kažką, o prieš Joną Valančiūną. Jonas toks žaidėjas, kuris per treniruotę įtraukia, ypač per treniruotę įtraukia daug žaidėjų, centruodamas, bet prieš Ąžuolą jis imdavo tai personaliai ir norėdavo užbaigti per patį Ąžuolą. Bet Ąžuolas niekada nieko pigiai netidavė Jonui ir tas mane irgi, tas man įstrigo labai. Davė tikrai atgal tų ir alkūnių, ir kontakto. Aišku, tai yra žaidėjas, kurį dar reikia daug mokinti, jaunas, kylantis ir dėl tos priežasties jisai yra skolinamas Neptūnui, kur neiškartis ateis į tą, vadinkim, kur kaina tos kiekvienos atakos yra didžiulė, kur spaudimas yra didžiulis, atstovavimas. Žinom, kad jisai žais gerai prieš daugelį LKL komandų, bet mums labai įdomu, kaip jis žais ir kaip jis komandą ves į pergalės tam pačiam Neptūne prieš didžiasias komandas. Tai labai įdomu jį patikrinti tose rungtynėse. Prieš 3-4 metus turėjau dvigubą licenciją Vilniaus Ryte, dar buvo Lietuvos Rytas, man atrodo. Tai žaidžiau nacionaliniai lygoje su Perlu, šiek tiek treniravau su pagrindinė komanda. Tikrai daug patirties jau ten gavau ir praktiškai jau su vyrais ten buvau pradėjęs žaisti, man labai patiko. Tada sulaukiau daug dėmesio po Eurolygos jaunių turnyro, kai jis vyko Kaune, kai mes laimėjom. Statistika mano asmeninė buvo labai gera ir sulaukiau daug dėmesio už Atlantą, tai manau kiekvienas jaunas krepšininkas, kai gauna pasiūlymą ir mokytis ir stipendiją ir dar žaisti labai geroj komandai, tai manau sunku atsisakyti. Man mokslas buvo vienas iš pagrindinių dalykų, kodėl aš ten važiuoju. Brolis irgi su manim tenai buvo ir dabar yra, dar mokosi. Pats Arizonos universitetas yra vienas iš topinių. Su broliu pradėjom ir pirmi metai buvo tikrai labai sunkus, tas kalbos barjeras irgi. Visi mes čia mokomės, Lietuvoje viskas gerai, bet kai nuvažiuoji ir turi iš karto kalbėti su amerikiečiais, tai labai sunku ir pasimeti ir nežinai, ką atsakyti. Tai pirmi metai buvo tikrai iššūkis. Ir labai mus ten stebėjo, nes visi galvoja, kad ten sportininkai, kurie mokas universitetuose, jie nesimoko, jie neina į paskaitas, bet būtent ten, kur aš buvau, tai jie labai žiūri tą lankomumą. Ir turi turėti tam tikrą vidurkį arba negalėsi žaisti varžybų. Tai motyvacijos mokytis tikrai buvo. Ir 3 metai buvo mano geriausi metai asmeniškai. Su komanda irgi buvo visai neblogai apart sezono galo. Las Vegase tikrai buvo geros varžybos su UCLA universitetu. Tai tikrai buvo pilna žiūrovų arenoje ir pats jausmas laimėti prieš tokį irgi vieną topinių universitetų tikrai yra labai smagu. Po Arizonos, kadangi statistika buvo labai nebloga, tai nusprendžiau, kad tai yra laikas bandyti save naujokių biržoj. Tai iš karto nieko nelaukęs individualiai po sezono pradėjau ruoštis su treneriais, kurie jau turi patirties ir buvę NBA. Tai tikrai buvo ir NBA žaidėjai, kurie atvažiavo ir kurie yra žaidę pas tą trenerį. Gavau kvietimą į
į NBA Combine. Pats save lyginti su vietiniais amerikiečiais tikrai yra sunku, tikrai jie ir šoka aukščiau, ir bėga greičiau. Tai tenai nebuvo mano stipriausia stovykla, bet kai žaidėm 5-5, tai tikrai, manau, visai neblogai atrodžiau, tikrai. Ir ir tada prasidėjo pre-NBA draft, workouts, buvau 12 komandų, paskutiniai treniruotėjai buvo Clevelando Cavaliers, gale treniruotės pasukau koją. Buvo tiesiog tikslas atsigauti iki vasaros lygos ir viską dariau, kad atsigaučiau. Ir papildomai net gal ir per daug, nes tikrai norėjau pilnų pajėgumų atrodyti vasaros lygoje. Kaip čia visi sako, nesužaidžiau vasaros lygoje, ar negavau šanso, ar blogai žaidžiau, tai tikrai buvau su trauma ir bandžiau per skausmus žaisti, bet treneriai tiesiog negalėjo manęs leisti, nes aš esu sužeistas, bet aš tikrai norėjau žaisti. Ir vieną treniruotę dar pasukau kitą čiurną, tai vasaros lyga iš vis užsidarė ir nežaidžiau. Ir tada iš Las Vegaso tiesiai skridau į Lietuvą, bet Lietuvos rinktinės treneriai ir med staffas tikrai sakė, žinom, kad tu gali, bet geriau pasisaugoti. Ir tikrai labai daug patirties įgavau ir Lietuvos rinktiniai, kai sėdi vienoj rūbinėje ar vienoj aikštelėje, bėgioji su savo mėgstamiausiais žaidėjais, kai buvai mažas. Grįžau po rinktinės į Filadelfiją. Tai buvo, kaip sakiau, neįkainojama ta patirtis. Joel Embiidas, ten Tyrese Maxey, iki Patrick Beverley, ten tikrai, manau, ir pats pasiėmiau kažko ir labiau esu susifokusavęs dabar ir treniruotėse dirbu. Ir po treniruočių, prieš treniruotės, tai su Philadelphia 76ers nelabai nusisekusi kelionė buvo. Tai tiesiog nieko nelaukęs aš ir mano agentas taip nuspėjo buvom, kad galimai mane paleis. Ir tiesiog tai buvo daug tų variantų, bet tikrai Ryto pasiūlymas irgi buvo. Tai ir pats čia Vilniuje užaugęs, Vilniaus krepšinio mokykloje žaidęs, žiūrėjęs daug varžybų, kai buvo dar Siemens arena ir čia Jeep arena. Tai tikrai sunku yra neišnaudoti tos progos, kai gali žaisti savo namų arenai, prie savo draugų, prie šeimos narių. Tai nebuvo jau labai sunku priimti tą sprendimą ir pats skolinimas Klaipėdos Neptūnui tikrai, manau, yra man labai palankus ir noriu žaisti, įrodysiu treniruotėse treneriui, kad galiu žaisti. Ir puikiai pažįstu Mindaugą Bražį, kai jis čia buvo Ryte su Dainiu Adomaičiu, tai tikrai nevažiuoju ten, kur nepažinočiau aplinkos. Ir Mindaugas Girdžiūnas, ir Janavičius Gailius, tikrai daug patirties turintis krepšininkai, tai manau tikrai ir jie mane nemotyvuos, o tiesiog duos daug patarimų ir tikrai manau, kad viskas bus gerai šį sezoną, bus pergalių ir žiūrėsim, kai viskas bus. Žiauriai stringa taip čia. Toks vienintelis atgal stringa. O čia. Aš 100 kartų. Tikrai rimčiai. Ne, ta prasme dabar, negu su praeitą. Tu apie praeitą sezoną lygį? Bet sakė, prasidėjo čempionai nuims. Tai situacija yra šiuo metu tokia, kad laukiame Martyno sugrįžtam tai jau artimiausiose rungtynėse, o Gytis, kadangi atliko operaciją vėliau ir reabilitacija prasidėjo vėliau, tai dar viskas vyksta pagal planą ir laukiame sugrįžtant truputį vėliau lapkričio pradžioje arba viduryje.
groja tokia gera daina, karočią įdės ant klipo kokią repo bitą. Fanas žiauriai geras. Muzikos fanas. Va. Pas tave? Fanas. Ką? Fanai. Ai, man, tu kaip baigsi karjerą, pirksi Harley, jaučiu ilgus plaukus siauginsi, natuškinis darysi ir keliausi po Europą. Įkursi klubą baikerių. Buvusių baikerių krepšininkų klubą. O yra buvusių baikerių krepšininkų klubas, kurie baikeriai buvo, bet ką tu daryti. Tai aptok. Šitą ne. Rezultatu 93-75 laimėjo ir pergalę iškovojo Vilniaus Rytas. I know it's all for me. If you steal my sunshine, making sure I'm not in too deep. If you steal my sunshine, keep bursting on my feet. If you steal my sunshine. Tas visas reabilitacijos laikotarpis nėra lengvas, nes vis tiek kažkaip visą gyvenimą įpratęs tą krepšinį žaisti, žaidi nuo mažų dienų. Sezonas, vasaros, atrodo, kelias savaitės pailsi vėl tas krepšinis ir tokia priverstinė perauka, tai nėra lengva, psichologiškai sunku, nes nori sportuoti, nori treniruotis ir nori žaisti varžybas. Bet ką, taip yra, kartais gyvenimas sustabdo. Reabilitacija nebuvo lengva, tikrai daug reikėjo tos ištvermės tokios, daug laiko skirti, bet šeima labiausiai padėjo, nes kad ir kaip sunku, bet vis tiek grįžti namo, šeima padėjo tas mintis užgožti teigiamom mintim ir šeimos pagalba ta reabilitacija daug lengviau ištvertų. Kaip gimsta vaikas, tai staiga viskas pasikeičia, atrodo, gyvenai, atrodo viskas sukosi aplink tave, dabar viskas sukosi aplink vaiką, tai reikėjo to laiko įprast, nebuvo lengva, vis tiek mažas vaikas atima daug laiko, sportuojant tu vis tiek turi visą laiką būti formai, visą laiką kiek įmanoma išsiilsėjęs, bet su laiku vis tiek, galvoju, tai yra didelis džiaugsmas ir galbūt tas džiaugsmas kartais kompensuoja tą visą nuovargį, nes vis tiek, kad ir kaip kartais būna, kad esi pavargęs, bet grįžti namo, pamatai vaiką, tai tos, atrodo, energijos prisipildai ir ta, kaip pasakyti, papildoma jėga atsiranda, nežinau, gal čia kažkokia
tėvo jėgos ar kas, bet kažkiek ir padeda tas. Tu kartais negali tiek laiko skirti šeimai, kiek norėtum, tol vėlgi išvykos kažkokios tolimesnės, tai tu aukoji kartais nežinau, kokias 3 dienas, toj pačioj Lietuvoje tos tolimesnės išvykos vis tiek. Reabilitacija kiek kitaip, tu aišku, galbūt kartais daugiau treniruojas, daugiau laiko skiri tam traumas gydymui, bet vis tiek visas laikas, kas lieka po treniruočių, gali skirti šeimai pilnai. Kalbant apie pačią vasarą, tai turbūt aš nežinau, po kokių 3 metų pertraukos buvau laisvasis agentas, tai jinai nebuvo lengva, buvo toks apsisprendimo laikas, reikėjo kažkiek laiko pagalvoti, kaip tą karjerą, kad pakrypti kurią pusę. Kalbant apie apsisprendimą likti Ryte, tai daug laiko negalvojau, vis tiek su vadovybė, tiek su treneriais pradėjom kalbėti apie kontrakto pratęsimą dar praėjusio sezono metu, tai ta mintis sukos galvoj. Natūralu, kad reikėjo kažkiek laiko pagalvoti, galbūt leis mintims susidėlioti, nes sezonas nebuvo lengvas, buvo tikrai toks gan įtemptas. Vis tiek savaitę kokią gavus po sezono, kad nesinorėjo nieko galvoti. O paskui vis tiek su agentais pradėjom kalbėti, su tuo pačiu klubu, kažkiek apsižiūrėjom rinką ir tas sprendimas nepasakyčiau, kad buvo labai sunkus. Man Vilnius patinka, Rytas vis tiek mano komanda yra. 3 metai jau prabėgo tikrai geri, jaučiuosi dadėjęs kaip žaidėjas čia. Pats, kaip pasakyti, iki atėjimo į Rytą buvau fanas, augau Vilniui, visą laiką eidavau į rungtynes, žiūrėdavau per televizorių galbūt kartais, kur negalėdavau ateiti. Labiau fanų bazė fantastiška, tai sakau, prieš ateidamas į Rytą buvau Ryto fanas, o pabuvus čia tai kažkaip, bet nesinori per daug išvykti kažkur tais, nes mėgaujuosi kiekvieną akimirką ir noriu toliau čia rungtyniauti. Dvi komandos iš Vilniaus stoja viena prieš kitą. Vilniaus Rytas prieš Vilniaus Wolves, juoda, balta, raudona prieš pilką turkio atspalvį. Vienas vilkas prieš kitą. Pamirškime ir B tribūnos prieš visus Wolves ambasadorius. Vilniaus derbį neturėjome gerą 10-metį ir pagaliau po ilgesnės pertraukėlės po 11 metų turime 2 Vilniaus komandas. Vėl BCF LKL. If needed, make some hard fouls. If needed, even small fights. If needed to wake up the crowd. A lot of things we need to focus on the game, targets, blah blah blah. So control emotions, okay? We are not talking with referees. Focus on control emotions. Margiris Normantas. I will not foul. You, me, not you, no.
and he scores layup. That's how it is. Never ever we backpedal when we press full court, but we do. Some of us, we do what you want. Okay, it's a possession game. Keep pressing them full court. We never ever backpedal. What kind of game we want to play? Last seconds to shoot, it's their game. Man up and no hesitations, guys. Let's go. Come on. Vilnius! Vaidas Kariniauskas. Okay, they made some tough shots, but on ISO defense, when it's 3 seconds left, okay, it's maybe us, we are not demanding so much, or you don't listen. They're shooting always to our face and it's 15 points. Kariniauskas driving to his left 4 times. And if whatever they miss in second half, they will take offensive rebounds. They out-rebounded us. They out-rebounded us. They converted every time, every second shot they missed, they out-rebounded us, and that's it. This is why I'm telling you, they wanted more. And in big teams, let me tell you guys, in big teams, you guys need to handle the pressure. Because now, you agree or not, we cannot handle the pressure. And it requires being in big team to deal with that. You don't agree? Prove us wrong. Next game, Wednesday. Let's go. Vilnius! Rytas! November was a tough month for us. Starting off losing a tough game, Champions League, Prometheus. Lost a nail biter, a couple of defensive stops, a couple, just unexcused turnovers. We win the game. Then we turned around, bounced back, won an Opava game. It was our first Champions League win. Might not be the toughest opponent, but it was good for the team morale, just to get a win, get on the board in the Champions League. Then, we had two rival games in November that we fell short of. We know what we didn't do. We didn't play our game. We weren't playing how we practiced. We weren't playing how our coaches want us to play, which is being tough, setting the energy on defense to lead to offensive stops. And, we know our mistakes, and we knew that we had Prometheus coming up and we could not lose that one. So, we went into that game just, looking at film of Zalgiris and Wolves, coach just showing us, the things we cannot do and the things that we can do to be successful. Right here, right now, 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 right here, right now.
about the last possession. They were going to try to go for a slip because they figured that we would switch everything. So that's exactly what they did. We switched at the top ball screen with Martinez and Redzo, and Hami found the lane to go back door. And you know, I saw him have an easy layup, and I just anticipated and went for the block. But if you remember, like they went out on the court, and then we called a timeout to see their formation. And we were like, yeah, they're running the first play that we think they're running. So, you know, credits to them. They had a good job scouting them. They're in the game situations, and they drew it up just like they ran it, and that helped us get the big stop. If he makes that layup, who knows what happens in overtime. And, you know, just to seal the game, in the game like that, you know, it was just a big relief. You know, that was a big win for us to get back even in the group stage. And, you know, we look to take that momentum over to, you know, the next Champions League games and just the next games overall. You know, now we just look as that Prometheus game as a turning point of the season. You know, we fixed those things and we came out on top versus Prometheus, so now we just have to look forward and do those little things to, you know, control the victories that we will take in December and moving forward. So really, I think that was just a turning point in the season. You know, with that energy and the energy that we showed out, you know, we're going to continue to do that, and hopefully it's going to bring some wins.